Taigi praeitą kartą mes baigėme ties 23 eilute 4 skyriaus. Išėjimo knyga 4 skyrius, taigi skaitysime gabalėliais arba gabalais didesniais, bet dabar mums prasmingas yra kelių eilučių ir paskaitysiu nuo 24 eilutės iki 26. Atsitiko taip, kad kelionės metu, nakvojant vienoje užeigoje, viešpats pasitiko Mozę ir bandė jį užmušti. Bet Cipora, paėmusi titnagą, nupjovė savo sūnaus apyvarpio odą ir palietė į ją Mozės kojas tardama: tu iš tikrųjų esi mano kraujo sužadėtinis. O kai viešpats nuo jo pasitraukė, jis pridūrė: kraujo sužadėtinis apipjaustimo. Na, reikia pasakyti vieną iš tokių vietų Biblijos, kurios nėra paprastos. Kažkas vyksta kaip ir aiškaus ir staiga toksai. Aišku, turbūt pagal nepaprasčiausių vietų skaičių, tai nepralenkiama yra Teisėjų knyga. Tai ten yra ten tų įvykių ir ten visko daug, ir kur tikrai sudėtinga kai kuriuose vietose ką suprasti. Čia nėra labai sudėtinga suprasti, bet maždaug galime ir gana aiškiai. Bet kas yra tas kelionės metu nakvojant vienoje užeigoje? Na, kokia gali būti užeiga? Tai aišku, oazė. Kadangi kelionė dykumoje yra oazė ir, na, ir ten būdavo, aišku, apsukresni žmonės, kurie gyvendavo su tavus, turėjo kokius palapines ir turėjo gal vandenį, maistą, kurie ir pasirūpindavo keleiviais, karavanais ar kuo tik tai, kas buvo reikalinga. Mes nežinome, kas iš tiesų įvyko, koks įvykis įvyko, kas ten per grėsmė ištiko. Dievas tiesiogiai, Dievas per angelą, Dievas žmonių rankomis, tačiau faktas, kad kažkokia didžiulis sukrėtimas įvyko, labai staigus, ir įvykis labai staigus. Ir kas įvyksta tada, bet Cipora paėmusi titnagą, nupjovė savo sūnaus apyvarpio odą ir palietė jam Mozės kojas, ir ką įvykdė, kitaip tariant, apipjaustimą. Mes apie titnagą ir apie pjaustimą mes galime paskaityti toliau jau po Izraelio kelionės dykumoje. Taip pat įvykis Jozuės knygos 5 skyriuje nuo 2 iki 5 eilutės mes skaitame. Tuo metu viešpas kalbėjo Jozuei: pasidaryk peilių iš titnago ir dar kartą apipjaustyk izraelitus. Jozuė pasidarė titnaginių peilių ir apipjaustė izraelitus prie Gibeat ha Araloto. O priežastis, dėl kurios Jozuė juos apipjaustė, buvo ši: visi iš Egipto išėjusieji žmonės, visi karalinės tarnybos amžiaus vyrai, buvo išmirę kelionėje per dykumą po išėjimo iš Egipto. Žinoma, visi išėjusieji iš Egipto buvo apipjaustyti, o visi gimusieji kelionėje per dykumą po išėjimo iš Egipto nebuvo apipjaustyti. Taigi ir čia, kas įvyksta, įvyksta Mozės sūnaus apipjaustymas, vieno iš sūnų, kuris tuo metu buvo, bet ko. Koks amžius to sūnaus, tai to turėtų būti šiaip jau suaugęs žmogus. Sunku pasakyti. Yra tokia viena iš prielaidų, anksčiau buvo daroma, kad daugelis tautų turėjo apipjaustymą ir turi iki šiol semitų tautų ir tose kraštuose gyvenusių, tačiau skirtingų laikų. Ir viena iš versijų buvo daugelį metų, kad būtent jeigu vaikas buvo mažesnio amžiaus, tai apipjaustymas vykdavo 13, sulaukus 13. Ne kūdikystėje, arba ne ankstyvoje vaikystėje. Bet iš tiesų matome, kad kažkas labai svarbaus įvyko. Kas yra titnaginis peilis, kodėl titnaginis?
Ir matome titnaginį peilį ir čia. Ir skaitome apie titnaginį peilį ir Jozuės knygoje. Titnaginis peilis primena pažadą senovę. Titnagas yra senovė. Ir akmeninis peilis buvo jau visko buvo. Buvo ginklai, buvo vežimai, buvo viskas tuo metu, bet titnagas ne iš atsilikimo, o iš to, bent jau Jozuės metu. Dievas pasako, pasidaryk peilį iš titnago. Titnagas reiškia Abraomo. Senovinė pažada, sandora, sudaryta tarp Dievo ir Abraomo. Kad tai nėra naujas paprotys, bet tai yra tai, kas buvo jau įsakyta senovėje. Ir mes matome tam tikrą šeimos konfliktą įvykusi. Labai daug tose keliose eilutėse daug veiksmo yra. Ir greičiausia, kad grėsmė ištinka Mozę, tačiau tai, kad Cipora, Mozė žmona, imasi savo sūnaus apipjaustymo, rodo, kad dėl neapipjaustymo kalta yra jinai. Ir jis stabdė apipjaustymą. Arba kaip kiti žydų rabinai sakydavo, kad dėl to, kad tai buvo Midijano kunigas, dėl to Mozės vaikas ir nebuvo apipjaustytas. Ir aišku, Paulius mums, apaštalas, pasako apie pjaustymą, kas tai yra. Tai yra tam provaizdis krikšto. Kaip laiškė kolosiečiams skaitome, jame jūs taip pat esate apie pjaustyti ne rankomis atlikto apie pjaustymą, bet savo kūniškumo atsižadėjimo, Kristaus apie pjaustymą. Su juo palaidoti krikšte, jūs tikėjimo jame prisikėlėte galybę Dievo, kuris jį prikėlė iš numirusių. Bet kas įvyksta po apipjaustymo ir kaip tai susiję su krikštu? Išnyksta mirties grėsmė. Ta grėsmė, kuri buvo pakibusi, išnyksta. Ir čia prisimenam, kalbėjom apie tai, kad Dievas užsirūstino ant Mozės, paskui rūstybė praėjo, bet Dievo rūstybė yra labai rimta. Tam tikra Dievo rūstybė yra rimta ir žmogus tą labai greitai pajunta, staiga pajunta. Ir netgi Cipora, kuri tiesiogiai su Dievu nekalbėjo, jinai turbūt žinojo, kokie Dievo reikalavimai Mozės tautai. Ir ji puikiai suprato, kas įvyko, ir vis dėlto Dievas, jisai reikalauja, kad būtų žiūrima jo pažadų ir jo tvarkos. Ir būtent po apipjaustymo, kaip ir po krikšto, mirtis atsitraukia. Po apipjaustymo mirties grėsmė išnyksta. Ir aišku, Dievas padaro taip, kad žmogus, vadovas, lyderis, kuris turi išvesti tautą, kad jo sūnus eitų pa žmonės irgi apipjaustytas, kad nebūtų vadovas prastesnio pavyzdžio žmogus negu jo tauta. Bet po to jau matome, kaip Mozė eina ir toliau veikia vienas. Ir dėl ko mums rodo pati situacija, kad ten būtų tam tikro ginčo, matyt labai rimta, nes Cipora paėmus titnagą, kai nupjovė apyvarpio odą, palėtėja Mozės kojas. Na, mūsų vertėjai labai tokie gražiai nori išversti, tokie, kad viskas taip pakilietai. O iš tiesų tai tas pats šaknis ir ta pati kilmė yra sviedė, metė, numetė prie Mozės pėdų. Ir tas pats žodis ne visiškai tą pačią formą, tačiau tai tas pats žodis, jeigu žiūrime, kur tas pats žodis panaudotas yra, vataga, šiek tiek kitaip, bet yra pavyzdžiui tokiose vietose, daug kur yra. Bet tokiose vietose, vien iš Izaijo kelios vietos yra. Tvirtovės aukštais mūrais jis nugriaus, sulygins su žeme ir pavers dulkėmis, kur nugriaus yra tas pažodis. Kaip tai štai nepalėtė kojas, o tieškė po kojomis metė. Arba Izaijo 26:5,
Jis nuverčia galiūnus iš aukštybių ir Marijos giesmėje numeta galiūnus nuo sostų. Sugriauna saugų miestą, sulygina su žemė ir paverčia dulkėmis. Taigi sugriauna, numeta, nusviedžia į dulkes. Taigi buvo tam tikro pykčio ir šeimoje Mozės ir Ciporos įvyko gana rimtas konfliktas. Ir tai ne šiaip, kad kažkoks ritualinis veiksmas, nors irgi gal panašu čia, kai mes lietuviškai skaitome tokį ritualinį kažkokį, bet čia yra toksai, kada paskui Dievas atsitraukė, jau 26 eilutė, kai Viešpats nuėjo pasitraukė. Pradžiu sako, tu iš tikrųjų esi mano kraujo sužadėtinis. Vis dėlto be kraujo neišeina, štai aš jau įvykdžiau, tu reikalavai. Apipjausimas įvyko dabar metą. Ir tada sako, kraujo sužadėtinis apipjaustimo. Taigi toksai įvykis. Ir tada 27 eilutė, viskas vyksta, toliau Dievas pasitraukia. Ir 27 eilutėje galime skaityti iki galo paskaitykime ketvirtą skyrių. Viešpats tarė Aronui, nueik į dykumą Mozės pasitikti. Aronas nuėjo, pasitiko Mozę prie Dievo kalno ir pabučiavo. Mozė apsakė Aronui visą, ką Viešpats siūsdamas jį buvo pasakęs ir visus jam pavestus ženklus. Tada Mozė ir Aronas nuėjo ir pasišaukė visus izraelitų seniūnus. Aronas pakartojo viską, ką Viešpats buvo sakęs Mozė, o Mozė padarė ženklus visų žmonių akivaizdoje. Žmonės įsitikino, išgirdę, kad Viešpats parodė rūpinimąsi izraelitais ir pamatė jų kančią, jie parpuolė kniūpsti ir pagarbino. Taigi, 27 eilutėje mes matome, kad Aronas nėra šiaip vien tik tai Mozės pavaduotojas, dešinioji ranka. Aronas pats yra pranašas, nes Dievas kalba taip pat tiesiogiai su juo. Nueik į dykumą Mozės pasitikti. Ir ką Aronas daro? Vėl Aronas klauso balsą. Taip. Aronas nuėjo pasitiko Mozės prie kalno ir pabučiavo ir žinoma, gali tikėtina, kad ir apsidžiaugė. Aronui 83 metai, Mozei 80 ir štai broliai vėl susitiko, turbūt po labai daug laiko. Ir Mozė papasakoja viską Aronui ir nematome jokios abejonės Arono laikysenoje. Jis viską priima ir priima, ką Dievas buvo sakęs, ir priima, ką Mozė, ir nesvarsto, ir viską jisai vykdo. Jis yra nuolankus, Dievo pranašas ir vykdo viską, kas yra reikalinga. Ir 29 eilutė. Kodėl tai buvo reikalinga, tada Mozė ir Aronas nuėjo ir pasišaukė visus izraelitų seniūnus. Buvo reikalinga tam, kad Mozė atstovautų ne vien pat save. Mozė tampa jau šitoje vietoje po šių eilučių, Mozė tampa visos tautos įgaliotiniu. Iš vienos pusės, tai yra dėl to, kad išėjimas nebūtų vien tik tai Mozės sumanimas, jeigu jis pats vienas pradėtų veikti. Iš kitos pusės, ar faraonas Mozę priimtų? Jeigu ateitų kažkoks izraelitas, kažkada pabėgęs ir sakytų, noriu pas tave užeiti, truputėlį turiu reikaliukų su tavimi, noriu pasišnekėti. Abejoju, ar faraonui tą įspūdį padarytų, kada kažkoks hebrajas, vergas, kažkoks pabėgęs, jis nebuvo vergas, bet vis tiek iš tos pavertos tautos, sugrįžo, atėjo kažko nori iš jo. Bet štai dabar jau Mozė, nuo šiol jisai veikia visos tautos, o ta tauta yra didelė diaspora ir reikšminga ir ekonomikai, ir
bendrai ir aišku, faraonas jau perspektyvą priims būtent dėl to, kad Mozė su Aaronu ir atstovauja, jau yra nuo visų žydų. Ir kas įvyksta 30 eilutėje, Aaronas pakartoja visą, ką viešpas buvo sakęs Mozei. O Mozė padarė ženklus visų žmonių akivaizdą. Pažiūrėkime, kaip išsipildo tai, apie ką kalbėjo Dievas Mozei. Kai Mozė sakė, aš esu sunkaus liežuvio, sunkios kalbos, tai jam nebereikia kalbėti, kalba Aaronas, o Mozė išpildo, mes nežinome, kokius ženklus parodė iš tų, kuriuos turėjo, tačiau matom, kad Izraelio tautos vyresniesiems viso to užteko. Jie išgirdo žodį ir pamatė ženklus ir įtikėjo. Ir kas įvyksta 31 eilutėje, žmonės įsitikino. Taigi žmonės jau tiki. Yra žodis, yra ženklas. Ir išėjimo knygoje pirmą kartą pamatome, kad jie parpuolė kniupsti ir pagarbino. Jie, matome, pirmąsias pamaldas. Kaip tai buvo, kaip buvo garbinama, kaip buvo meldžiamasi, mes šito niekada nesužinosime šioj žemėj, kaip žydai savo suprato Dievą. Ir aš tikimybė didelė, kad iš vėlesnės istorijos, kad buvo turbūt jų tikėjimas Abromo dievų sumišęs su kažkuo, su vietiniais dievais ar prietarais ar kažkuo, tačiau matom, kokį įspūdį padaro Dievo žodis. Jis sukuria Dievas, savo veiksmų sukuria jų širdyse tikėjimą. Ir kad ir daugelis galbūt buvo pamiršę jau, buvo tik tai girdėję, kad yra kažkur kažkoks Dievas, kad jis davė pažadą Abraomui, kad buvo Abraomas, Izaokas, Jokūbas, Juozapas, ir kad jie dėl to yra dėl to Egipte. Ir tas Dievas pasirodė, ir čia yra verčiama, kad jis pamatė jų kančią. Įprasti vertimai yra, kad jis apsilankė, kur pamatė jų kančią Dievas, kad rūpinasi izraelitais ir pamatė jų kančią, iš tiesų daugiausiai yra verčiama šitoje vietoje, kad apsilankė pas juos. Tai vadinasi Dievas, kuris buvo tolimas, kuris buvo tik tai minimas pasakojimuose apie būtuosius įvykius, jis jau apsilankė pas juos. Tai didžiulis, didžiulis įvykis. Ir aišku, didžiulis įvykis ir mums krikščionims, kai mes patiriame Dievo apsilankymą jo žodžiu ir jo darbais, ir jo žodis yra ir jo darbai, kokie krikštas ir jo kūnas ir kraujas, ir apsilankimas, ir mes garbinam, nes jis taip lanko savo bažnyčią, bet tai, kas įvyko jų širdyse, tai šventosios dvasios darbas. Dievas tai sukuria tikėjimą. Jokie argumentai ir jokie stebuklai tikėjimo nesukuria. Ir jeigu tikėjimai priešinimas iš vis nesukuria, ir visą Jėzaus istoriją kalbėjom jau anksčiau apie stebuklus, kad nors jis padarė daug stebuklų jų akise, jie nepatikėjo. Nors jis aiškino raštus, nepatikėjo. Bet yra kažkaip, bet pats Dievo veikimas, jisai perkyčia žmonės. Ir toliau penktas skyrius. Galim paskaitykime kol kas nuo pirmos iki devintos eilutės. Po to Mozė ir Aaronas nuėjo pas faraoną ir tarė jam. Taip kalbėjo viešpats Izraelio Dievas, leisk mano tautai eiti atšvesti mano iškilmę dykumoje. Bet faraonas atsakė, kasgi tas viešpats, kad aš turėčiau jam paklusti ir leisti Izraeliui eiti. Nei aš pažįstu tą viešpatį, nei leisiu Izraeliui eiti. Tuomet jie tarė,
Mums apsireiškia hebrajų dievas. Prašom leisti mums nueiti į dykumą 3 dienų kelią ir ten atnašauti auką viešpačiui mūsų dievui, kad kartais jis neištiktų mūsų maru ar kalaviju. Bet Egipto karalius pasakė, Mozė ir Aronai, kamgi judu atitraukite žmonės nuo darbo? Nešdinkitės prie savo lažo. Faraonas tarė, žiūrėkite, jie gausesni už krašto gyventojus. O judu norite atleisti juos nuo lažo? Tą pačią dieną faraonas įsakė žmonių prievaizdams ir apskaitininkams. Nebeduokite daugiau žmonėms šiaudų plytoms dirbti, kaip iki šiol darėte. Teina ir te pasirenka šiaudų patys. Bet reikalaukite iš jų to paties skaičiaus plytų, kaip kad anksčiau jie padirbdavo. Skaičiaus nesumažinkite, nes jie tinginiai ir riekauja. Leisk mums eiti ir atnašauti auką mūsų dievui. Duokite vyrams daugiau darbo, tai dirba ir tai nepaiso melagingų pažadų. Na, tokia istorija. Ką Mozė daro nuėjęs? Mozė pasako tai, kad Dievas jam liepė ir mes skaitome apie tai praeitą kartą 4:22, kur Dievas sako, tuo metu sakysi faraonai, taip kalbėjo viešpats, Izraelis yra mano pirmgimis. Dievas davė pažadą, kad taip kalbėsi. Ir aš tavo liepiau, leis mano sūnui išeiti. Ir paskui Mozė kartos 9 skyriuje ir 10, leisk mano žmonėms eiti. Taigi pasikartojimas. Ir tai nebuvo kažkas nepaprasta. Ir tai nebuvo kažkas, ir neturėjo būti kažkas neįprasta. Nes dievams atnašauti buvo ir egiptiečių kalendoriai, ir turbūt galėjo kas nori pasiprašyti, bet šiuo atveju jau klausimas buvo kitas, kaip vienas dvasinis, nes faraonas nepažino tikrojo dievo, nepažino Jahvės. Kol kas nepažįsta, tačiau jau 7 skyriuje jis pažins labai gerai, bet dar iki to laiko mes ne šiandien tą skyrių skaitysime, bet kol kas faraonui dar neaišku, kasgi tas jų dievas, ko jisai nori. Ir jis žiūri į situaciją tik tai iš labai merkantilinės tokios pusės. Ir 3 eilutėje mes skaitome, kad mums apsireiškia hebrajų dievas. Hebrajų mes priskaitome jau apie Abraomą į Birį. Ir Abraomas irgi tos pačios raidės turbūt kildinama iš Ebero vietos, tačiau štai hebrajai jau yra hebrajai ir hebrajų dievas. Ir ką Mozė daro? Jis pasako, prašom leisti mums nueiti į dykumą 3 dienų kelią ir ten atnašauti auką. Mozė ateina pas faraoną nuolankiai. Nors jis turėjo apreiškimų, jis žino, kad Dievas yra už jo, kad Dievo galybė yra su juo, tačiau jis kreipiasi, jis nepaniekina faraonų, nors jis yra despotas ir nepaniekina Egipto, kuris yra pavergęs tautą, tačiau parodo nuolankumą. Ir jis kaip žmogus padaro viską, kad prie jo žmogiškų savybių arba žodžių niekas negalėtų prikipti ir kad jo kalbėjimo maniera arba jo paties ir Arono pasiteikimas nebūtų kliuvinys žydų hebrajus išleisti į tą prašomą 3 dienų kelionę. Ir Mozė argumentuoja ekonominę žalą. O kokia žala? Kad kartais jis neištiktų mūsų maru ar kalaviju. Jie yra vergai. Reikalauti faraono empatijos
kuriam visiškai na, nelabai liūdna, ar vergui ten skauda, ar neskauda, ar jis gyvas, ar, o miręs jisai, tik nuostolis yra toksai, kaip ir mes, mums nėra sunku suvokti, buvus Rusijos vergovėje ir baudžiauninkų likimai, taip, kad vienintelis baudžiauninkų, tas, kad su juo kas gali nutikti, kad šeimininkas neteks darbo jėgos. Taip, tai daugiau niekas nesijaudindavo arba kokia nelaimė ištikdavo, jeigu jaunuolis taiga numirdavo jau, o jau šeimininkas jau būdavo jau pasiruošęs jau kontraktas su baudžiauninkų vaikus parduoti į rekrūtus, į caro kariuomenę. Taip, ten ašarą nubraudavo tik tai dėl to, kad liūdna būdavo, kad pinigus praranda. Ir mūsų argumentuoja tuo maru ar kalaviju, kad tu pasižiūrėk, kad mes kokio dydžio, kokios apimties esame darbo jėga ir rezultatyvi darbo jėga, tu prarasi, tau bus pačiam žalą padaryti. Mozė kalba suprantama argumentų kalba. Ir tą kalbą faraonas taip pat supranta labai paprastai. Ką jis sakė, Mozė ir Aaronai, kamgi judą atitraukitės ir sako. Jis beveik neišgirsta, jis sako, kamgi atitraukite žmonės nuo darbų. Faraonui svarbu, kad štai, kas čia vyksta dabar čia, jūs turite dirbti, gaminti plytas, o dabar kuo jūs užsimanėte. Ir jis supranta tą išvyką į dykumą aukojimui, kad tiesiog žydai gudrauja, hebrajai, visai tu turėtume, kad apie Senąjį testamentą ir apie Naująjį taip pat hebrajai tikslesnė šiuo atveju būtų, bet suprantame, kad apie išimtąją tautą kalbam. Jis suvokia, kad štai tinginiai, kuriems jau nusibodo darbas, jie tiesiog nori pasidaryti kelias 3 dienų išeiginę. Na, vat paukos, truputėlį gal pikniką susikurs, pasilinksmins tokią pramogą pasidaryti ir jis kitaip net nemato. Ir tada jisai sako, žiūrėkite, jie gausesni už krašto gyventojus, o judu norite juos atleisti nuo lažo. Jis žiūri, tai kas dirbs? Kas dirbs, jeigu jų toksai kiekis yra, kur jau ekonomiškai jaučiamas ir faraonas jau mato, kad jų daug yra ir kokia jų ekonominė nauda yra. O kasgi dirbs? Ir šeštoje eilutė, tą dieną faraonas įsakė žmonių prievaizdams ir apskaitininkams. Kas yra žmonių prievaizdai, yra greičiausiai tie patys žydai, taip arba hebrajai. Iš tautos, kurie atsakingi organizuoti žmonių darbą. 7 eilutė. Nebeduokite daugiau žmonėms šiaudų plytoms dirbti, kaip iki šiol darėte. Teina ir te pasilenka šiaudų patys. Molis šiaudai vanduo. Tai buvo pagrindinės plytų gamybos priemonės ir būdavo maišoma ir visa tai ir dedama į formas ir džiovinama saulėje. Tai arba kaitinama, bet pagrindė yra džiovinama ir eksperimentus dabartiniai archeologai yra padarę, taigi tas labai puikiai veikia. Apie tai, kad apie plytas ir šiaudus yra raštas 1275 metų raštas būtent prižiūrėtojų, jis yra Luvre eksponuojamas būtent Egipto, kad trūksta gamybai šiaudų, kad plytos prastos ir kad yra trūkumas. Bet čia ne tas laikas, čia jau, jeigu mes skaičiuojame biblinį laiką, tai jau yra, kai kas remiasi tuo, kad čia galbūt apie žydus yra rašoma. Tas jau vėlyvesnis išėjimas, bet mes prisimenam, kad mes skaičiuojame toliau, kad kalbame suvokdami, kad išėjimas yra 1446 prieš Kristų. Bet technologija ta pati, technologijos nesikeitė.
nes to plytų gamyba jau iki Mozės jau daug šimtų metų ta pati technologija. Bent jau poros šimtų metų, tik tai be šiaudų. Yra iliustracija, kuri parodo technologinį procesą, būtent vergų darbas, plytų gamyba yra. Čia yra iš 15 amžius prieš Kristų, tai beveik yra labai panašus laikas į mūsų aptariamą. Čia nėra pateikiamos šiaudų kaip rišančios arba tarpinės medžiagos šitame, bet procesas yra, jis yra panašus šimtus metų arba tūkstančius metų. Toksai. Ir aštuntoje, ką padaro faraonas, jisai padidina lažą, bet reikalaukite iš to paties, taigi šiaudai, kurie sutvirtindavo, padarydavo plytas tvirtesnės, jau būdavo tiekiami egiptiečių iki tol, dabar viskas jau daugiau šitame procese, hebrajai turi patys jų pasirinto, kur rinkti, jau atsiranda labai didelė. Tas lažas pasunkėja, jeigu jis buvo sunkus, bet pakeliamas, jisai jau tampa nebepakeliam. Ir devintoje eilutėje, duokite vyrams daugiau darbo, tai dirba, ir tai nepaiso melagingų pažadų. Tas melagingų pažadų arba melagingų kalbų faraonui, tai yra būtinis reikalas, kaip tvarkyti su vergais, jis dar nemato už tų visų kalbų, žodžių, jis dar nemato Dievo. Taip. Jisai mato tik tai vergus, kurie nori, kurie prisidengia Dievo vardu, sugalvoja savo Dievą ir dabar jau prisidengia Dievo vardu, jau nori plautis nuo darbo kažkokiu tai būdu. Ir nuo 10 eilutės iki 14 paskaitykime. Taigi žmonių prievaizdai ir apskaitininkai išėjo ir izraelitams pasakė, taip kalbėjo faraonas. Nebeduosiu jums jokių šiaudų, patys eikite ir pasirūpinkite šiaudų, kur tik galite jų rasti. Tačiau darbas jums niekiek nebus sumažintas. Tada žmonės pasklido po visą Egipto žemę rinkti šiaudų ražienose. O prievaizdai spaudė sakydami, atlikite savo darbą. Kasdien turite padaryti tiek pat, kiek padarydavote gaudami šiaudus. Izraelito apskaitininkai faraono prievaizdų paskirti juos prižiūrėti buvo nuplakti. Kodėl klausta jų, nepadarėte nei vakar, nei šiandien nustatyto skaičiaus plytų? Kaip kad pirma darydavote? Šitie apskaitininkai, kurie tiesiogiai buvo atsakingi, matom, jų nemėgo ir patys žmonės, ir jų nemėgo, jų negerbė ir Egipto valdžia. Mes nežinome tie prievaizdai, taip pat iš kokio sluoksnio, tačiau kaip bebūtų, tie, kas arčiausiai turėjo darbus prižiūrėti, jie buvo keikiami ir vienų, ir buvo mušami kitų. Ir tada nuo 15 eilutės paskaitysime iki 21. Tada izraelito apskaitininkai nuėjo pas faraoną ir skundėsi sakydami, kodėl taip elgiesi su savo tarnais? Šiaudų tavo tarnams nebeduodama, tačiau įsakoma, dirbkite plytas, žiūrėkite, kaip tavo tarnai plakami. Tuo tarpu kalti tavo paties žmonės. Jis sakė, jūs slunkiai, jūs tinginiai, todėl ir sakote, leis jums eiti atnašauti auką tam viešpačiui. O dabar nežninkitės prie darbo. Šiaudų jums nebus duodama, bet visiems turėsite padirbti tiek pat plytų. Izraelito apskaitininkai pasijuto ištikti bėdos, kai jiems buvo pasakyta, kasdienio plytos skaičiaus nemažinkite. Išeidami iš faraono, jie susidūrė su Moze ir Aronu, kuris stovėjo ir laukė jų. Viešpats te pasižiūri į jūs ir te teisė. Užtraukėte mums faraono ir jo pareigūnų nemalonę, įdėjote jiems į rankas kalaviją mums nužudyti.
Apskaitininkai vargšai, aišku, jie grėsia ne tik išplakimai, bet grėsia ir mirtis. Ir faraonas net nesiteikė su jais kalbėti ir jų matyti. Ir pats faraonas, ką jis padaro, čia klasika yra, jis, kai žmogui sunku dėl vargų apkaltina, pats uždėjęs vargus, dėl vargų apkaltina juos pačius. Jūs sunkiai esat, jūs patys kalti. Jie sako, tavo žmonės mus spaudžia, kodėl taip elgėsi su savo tarnais. Sako, tuo tarpu kalti tavo patie žmonės, jie mus spaudžia, jie neduoda šiaudo, sako, jūs lunkiai, jūs tinginėjami. O dabar nežinkitės prie darbo. Patys kalti, tingit ir dirbkit. Ir šiek tiek yra nebūtinai tiesiogiai, bet yra ir dvasinės tam tikras dėmuo, galime išvelgti nelaimėje. Žmonės, kada kreipiasi į nelaimių kaltininką, jisai į velnę, galvodami, kad velnė susimils ir pasigailės. Tai čia yra ir dvasinis yra tas. Kaip tai atrodo? Na, kai žmonėms ištinka kokios lygos ir bėga pas burtininkus. Tai aš nesakau, kad būtinai dėl velnio ištinka, bet štai bėga ten, kur gali tik tai pablogėti į pražūtį. Ir arba užsima juodąją magiją ir galvoju, kad štai šetoną įtiksiu, arba kažkaip jis man didesnį prielankumą parodys, jis neparodys, visada niekins. Kadangi pats ir save niekina, jis yra paniekintas, jis ir niekins. Ir faraonas niekina, jūs esate vergai ir turite. Bet aišku, didžiulė bėda ištinka ir 21 eilutė. Taip pat labai gražiai yra išversta, o ji nėra tokia. Ji nėra taip gražiai skambanti, kai skaitome. Viešpats te pasižiūri į jūs, čia kai Mozė ir faraoną kreipiasi, tie apskaitininkai. Viešpats te pasižiūri į jūs ir te teisė. Užtraukėte mums faraoną ir jo pareigūną nemalonį, dėjote jiems į ranką kalaviją mums nužudyti. Ne visai čia taip yra. Ten yra išsireiškimas, kad mes pasmirdome jų akise iš tiesų. Taigi mes praradome galutinai reputaciją, tik tai užtraukėme nemalonę, toks išversta labai korektiškai, gražiai literatūrinė kalba, o jeigu taip, tai pasmirdome jų akise, nu, apsidirbome, kitaip sakant. Ir tai toksai yra greičiausia prasmė, kad mūsų reputacija yra visiškai sužlugdyta ir mes jo pasikreiptis, į kreiptis negalėsime, ir ne tik faraono taip ir jo pareigūnų nemalonė. Taigi jo akise esame, dar jeigu buvome šistas jautėmės, tai dabar esame visiški padugnės ir pašlemiekai. Ir jau mums nieko jau laukti gero nėra ko. Ko jie bijo? Štai jie iš tiesų nėra tokie žmonės, tai apskaitininkai blogi, jie yra žmonės, kaip ir visi mes, ir jie bijo ko regimosios grėsmės. Ir vis dėlto, kaip greitai pasikeičia viskas pirmojo nemalonumo sudėtingumo akivaizdoje. Iš pradžių buvo žodis ir ženklai, ir visi pagarbino Dievą. Pirmas išbandymas ir ko jau bijo. Kaip mes atrodome faraono ir jo pareigūnų akivaizdoje. Ir jie jau išsitraukė kalaviją, dabar jau mus baus. Ir nei žodžio nėra apie Dievo baimę ir sako, Dievas pasižiūri į jūs ir te teisė. O dabar jūs esate Mozės su Aaronu kalti. Bet jau apie Dievo baimę, apie Dievą, kad Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių, jau čia su to nėra. Ir toliau skaitome, kaip Mozei sunku yra. 22 eilutė. Mozė vėl kreipėsi į viešpatį, sakydamas, o viešpatie, kodėl taip blogai elgiesi su šia tauta?
kam iš viso mane siuntėjai? Nuo to laiko, kai nuėjau pas faraoną kalbėti tavo vardu, jis engė šią tautą, o tu nedarai nieko savo tautai išgelbėti. Ką Mozė pasako iš tiesų Dievui? Tu nesilaik Dieve, tu nesilaikai pažado, kuris buvo duotas, kurį tu man davėjai iš degančio krūmo. O tai buvo pasakiau, kokie žodžiai Dievo buvo 3:8. Nužengiau išgelbėti jūs iš egiptiečių rankos ir nuvesti iš to krašto į gerą ir erdvų kraštą, į kraštą tekantį pienu ir medumi. Pirmas pasirodymas pas faraoną, ir štai koks suspaudimas, ir iš faraono pusės išsityčiojimas yra, ir iš tautos pusės. Mozė jaučiasi Dievo apgautas, suvedžiotas, nors Dievas sakė, kad neišleis. Bet vis dėlto žmogui labai sunku priimti, vat, tai kur tu Dieve, esi tavo žodis, taip sakė. O dabar tu nutilai ir mes esame palikti pajuoką. Visuomet yra sudėtinga ir čia Mozė yra toks iliustracija, tai tipas, galima sakyti, ir jo situacija yra tipinė žmogaus einančio per kančią. Kiekvieno žmogaus, kai atsidurėme kančioje, mes esame labai panašus į Mozę. Suomet, kada klausėme Dievo, čia kodėl taip blogai elgėsi su savo tauta, mes paklausėme, o kodėl taip blogai elgėsi su manimi. Šioje situacijoje ar gyvenimo kažkame tarpsnėje, ar su mano kūnu, ar su mano protu, su jausmais, su žmonėmis, su darbu, su visku, kas yra. Ir čia tikėjimo toks išbandymas yra. Ir Liuteris labai gerai, pats yra tą patyręs labai daug kartų ir stipriai, tai už tai jo žodžiai čia labai patikimi ir jie iš tiesų mus nuveda prie kryžiaus, nes kai kryžius ir parodo mus Dievo meilę, ir Liuteris yra sakęs, tikėjimas nenusivilia Dievu. Dievu, kuris atsiunčia nelaimę. Tikėjimas nelaiko jo piktu arba priešišku arba savo priešu. Tikėjimas pakyla virš visko ir regi dievišką tėvo širdį. Nors išorė yra labai nedraugiška. Išoriniai veiksniai, aplinka yra priešiška mums, tačiau tikėjimas mums parodo, kad ir kryžiuje, kad ir kančioje, už to, ką mes regime, už savo kančios, tikėjimas vis dėlto mato Dievo širdį, Dievo meilę. Ir tai yra ir Mozė, jisai išmoks paskui matyti, bet yra pradžiai, ir tai labai sudėtinga, kad kurgi Dieve tu esi, kurgi Dieve tu esi. Ir tas priekaištas Dievui, mes jau apie Dievo atsakymą skaitysime jau kitą kartą, kai susitiksime, šeštas skyrius, nes ten dar kitos yra, ir dar jau temos irgi šiek tiek. Aš tai mūsų, tai kad tarp Dievo ir tarp žmonių ir tokia išbandymo vienatvė arba kaip Liuterio, kad yra suspaudimai. Ir kai kada yra tamsu, kaip Švento kryžiaus Jono, tamsi sielos naktis, tai tas kreipimasis į Dievą. Bet ir tame kreipimasi mums, Mozė yra geriausias pavyzdys, kad Dievas niekuomet neapleidžia, Dievas kalbasi su juo. Ir galima dar pirmą eilutę paskaitykime, dar kad jau būtų atsakymas, paskui jau toliau neįsimės, tai reikės plačiau. 6:1 dar. Tuomet viešpats atsakė Mozei, dabar pamatysi, ką aš darysiu faraonui. Iš tikrųjų, galingos rankos priverstas jis leis jiems išeiti. Galingos rankos priverstas jis išvarys juos iš savo krašto. Ar Dievas kažką padaro dabar? Kuo skiriasi Mozė prieš kreipdamasis į Dievą ir po. Niekas nepasikeitė. Prieš tai jis turėjo Dievo žodį,
Ir dabar turi Dievo žodį, bet Dievo žodis, Dievas prabyla savo žodžiu ir sustiprina. Ir daugelį atvejų ir mes turime prieš savo kančią Dievo žodį ir po savo kančios Dievo ir kančioje Dievo žodį. Ir kaip yra svarbu nuo jo, kai yra sunku nuo jo neatsipliešti. Ir žinot, kad sustiprinti gali ne mūsų kažkas, tik tai nusiteikimai, ne savęs įtaiga, bet būtent Dievo pažadai, kad Dievas yra kalbantis Dievas, Dievas yra kalbantis su mumis ir už tai ir yra, kad pradžioje buvo žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas ir jis gyveno tarp mūsų, tai mes regėjome jo šlovę. Per jį visą atsirado. Taigi Dievas kalba ir tas gyvasis Dievo žodis Jėzus Kristus yra ištartas mums, kad Dievas mus yra pamilęs ir kad tėviška širdis nesitraukia. Ir mūsų ta išganimo istorija yra kupina suspaudimų įvairiausių, kiekvienas savų turime, vieni mūsų spaudimai panašus į kitų žmonių suspaudimus, kiti galbūt ir kažkiek ir autentiški yra, bet visur esame raginami matyti, kad Dievas yra meilė ir Dievas myli ir mūsų kančiose, varguose ir ypatingai tikėjimo kelyje, kad yra su mumis. O tai dėl ko tikėjimo kelyje, tai yra labai svarbu, nes daug suspaudimų būtent ištinka tikinčių žmonės. Nes išoriškai netikinti žmonės dažnai išoriškai ir arba Dievo priešai gyvena gana gražiai, santykinai nemažai jų gyvena visai linksmai, nerūpestingai, laimingai, ne, o kada krikščionis nusiteikia daugiau skirti laiko maldai, pasišvesti kažkam iš karto yra į vieną iš vienos pusės durys ten, iš kitos durys ten ir kažkas įvyksta, tai yra išbandymai, krikščionio išbandymai, ir dvasiniai, ir kūniški, ir gyvenimiški visokie. Ir tą turime, kol gyvename šioje žemėje, kitokio gyvenimo krikščionis ir neturi. Bet krikščionis svarbu supras, kad visose varguose mes nesame vieni ir kad Jėzus yra pasakęs, ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Kaip Mozė pažadėjo keliauti, Mozė Dievas pažadėjo keliauti su juo ir būti visada šalia. Kaip tautai Dievas pažadėjo keliauti ir būti visada šalia, taip mes kiekvienas turime Jėzaus pažadą. Ir tas pažadas yra surištas su mumis ir mes to pažado savininkai esame per šventąjį krikštą. Ir štai aš esu per visas dienas su jumis, per visas dienas iki pasaulio pabaigos, tai yra su savo krikštytais, su savo kaimene, kurie tiki ir kurie yra pakrikštyti. Tai yra du dalykai, kurie yra su pažadu aiškus ir kur mes galime tikrai tokią ramybę tam tikrą atrasti ir pasitikėjimą Dievu, kai kada, kai sunku ir kai lengva, ir kai pasaulis dreba. Ir kai ne viskas linksma šiame pasaulyje, bet Jėzus yra viešpats, taigi Dievas ir veda per tokius, kaip Mozė tamsoje, taip mes tamsoje atsidurėm, bet ne apsupti tamsos, bet svarbu nebūti tokioje dvasinėje tamsoje. Ir Mozė gauna atsakymą, kodėl viešpatė, štai baisi vienatvė. Sėdėčiau savo ramiai pas Jetrą su galvijais. O čia dabar, ko aš čia iš viso atėjau, kas čia vyksta, ne, už ką man Dieve, mes irgi taip pagalvojame. Bet Dievas atsiliepia, visuomet atsiliepia.